pasveikinti įsijungę šią tiesioginę BetSafe LKL pirmenybių transliaciją iš Alytaus, kur mūsų šį sekmadienio vakarą laukia labai įdomus ir intriguojantis susitikimas tarp didelės įtakos šių rungtynių baigčiai ir vienos ar kitos komandos pergaliai. Karolis Kuščikas smeigia 3.50. Sveikatas ne visą jėgą dirbo treniruotėse, čia parašiutas Velička Birutė. Čiausi Kolinsas turėtų įsivažiuoti, Sabeckis vėl puikiai vaikšto kamuolys ir puikiai atakuoja Lukas Suleckas, viską praktiškai patys. Įtiekšti Suleckas varžovam, jam pataikyti pavyksta, Geibas Devau iki galo ir kol kas būtent Geibas Devau. Ir tas, būtent tai ir iliustruoja tą didžiulį svečių pranašumą. Čia Čiausi Kolinsas pataiko iš toli. Priekaištauja dabar šokas praktiškai. Išėjo Timša su bonusu. Sabeckis suranda Birutį. Tik tiek reikia padaryti polime. Čia ir vis mečias dar buvo. Su 15 jis rezultatyviausias. Su 17. Dažkų pirmoje rungtynių pusėje. Čia pirmasis Egidijaus Timšos. Nesėkmingas bandymas, bet antrojų šansų Timša pelno taškus. Žaidžia vis nerezultatyviau. Ai, Kolinsas, paskutinė akimirka, pakeitė sprendimą, Joma! Ir tai netgi... Geiba! O čia Čiausi Kolinsas čia. Geiba Dyvau, dviejų viršų iškeltų. Stiprinti savo pozicijas. Gražiai suklaidino du varžovus, atakuoja. Lukas minėjo, jog tik 5 taškus prie vieną, Dzūkė dabar turi tik 13. Čia 7 taškas, Arnas Velička. Nepataika iš toli. Reikia bandyti žaisti va tokiu stiliumi. Pražiūrėjo Džabolatas. Ką? Ša. Neįgi Dabau. Pas užtvarą. Reikia mes, nes negalvot. Pataika iš toli, Danisevičius. Nereikia. Vieną kamulį galbūt ir prarado. Jeigu neapgauna atsitis. Aštuonės. Opa! 18 rezultatų perdavimų. Reikia sekundės atakai. Lukauskis. Jo gerai prišoka Rakičevičius. Lukauskis iš vidų kelių. Aukso versijas metimas. Kažkų reikia cūkams. Rakičevičius. Arčio krepčio. Rakičevičius. Ir pavyksta ir sakoti kamulį cūkams. Danisevičius iš vidų. Šanso iškovoti trečią pergalę.